Sveiki susirinkę į Seb Banko ir Linas Agro organizuojamą webinarą. Malonu, kad prisijungėt ir tai yra antrasis mūsų webinaras. Praėjusį kartą kalbėjome ir diskutavome apie grūdų rinką, apie situaciją, kokia yra su grūdų rinka pasaulyje ir Lietuvoje. O šiandien pirmoje dalyje aš Tadas Povilauskas, Seb Banko ekonomistas, pristatysiu makroekonomikos įžvalgas ir prognozes. O antroje dalyje kolega iš Linas Agro, Andrius Lukoševičius, jums papasakos apie trąšų naudojimo iššūkius ir sprendimus. Tad tikrai, manau, artimiausia valanda bus įdomi ir duosiu jums daug įdomios ir vertingos informacijos. Taip kad pradėkim ir pradžioje apie tai, kaip mes gyvename ir kokių jau pamokų esam išmokę iš šių metų pradžioje kilusios pandemijos, kuri vėl rodo savo nagus pastarosiom dienom. Tai ką mes matom, kad atsigavimas tarp skirtingų valstybių ir skirtingų sektorių yra nevienodas. Tai turbūt ir Lietuvoje matom, kad vieni sektoriai jau beveik sugrįžo į prieš pandeminį lygį, kitiems sekasi kur kas sudėtingiau ir veikiausiai artimiausiu metu bus daug tų problemų. Gamybos sektoriui sekasi geriau negu paslaugoms, turbūt nenuostabu, nes pandemija ir jos grėsmė yra labiausiai susijusi su tuo, kad žmonės bijo socialinio kontakto arba jo vengia. Ir na, paslaugos visgi tai yra žmonių bendravimas tarpusėje. Tai gamybos prekių pirkimai, pardavimai, gamyba šitam sektoriui sekėsi ir matyt seksis artimiausių metų geriau. Namų ūkiai lieka atsargesni, priimdami ilgalaikius sprendimus. Čia gal nėra tiek aktualu Lietuvai, tai labiau yra pasaulyje, nes Lietuvoje matom ir nekilnojamo turto rinką pakankamai greitai atsigavo. Ir brangesnių prekių pirkimai, bet apskritai pasaulyje, na, paskui dar pakalbėsiu, tai žmonės natūralu dėl nežinomybės vengia priimti ilgalaikius sprendimus. Dabar daug diskusijų kyla dėl to, ką reikia daryti valdžiai dėl kitų metų, kaip skatinti ekonomiką, neskatinti, tai irgi turbūt pamoka yra labai akivaizdi, kad kadangi skirtingos šalys skirtingai nukentėjo ir kenčia nuo pandemijos, tai na, nėra vienos taisyklės ir vieno vaisto, kiek valdžia turi skirti pinigų, tai Lietuva na, yra nukentėjusi mažiau, tai ta parama irgi turi būti šiek tiek mažesnė negu tose šalyse, kurios yra nukentėjusios labiausiai. Ir pandemija skatina nemažai pokyčių, kurie jau buvo prasidėję ir kurie toliau tęsis, ta pati e-prekyba, skaitmenizavimas, na, manau, kad ir žemės ūkyje tai irgi yra jaučiama, kad tas skaitmenizavimas, tiekimo grandinių trumpinimas, ieškojimas tų galutinių pirkėjų, ypač, na, kai žmonės vėlgi dalis karantinuojasi, dalis bijo eiti į prekybos tinklus, tai yra aktualūs klausimai. Kaip minėjau, kad atotrūkis yra labai išaugęs tarp skirtingų šalių ir Europoje tai galima pavadinti, kad atotrūkis yra tarp šiaurės šalių ir pietų Europos šalių. Na, matot, irgi šių metų prognozuojama ekonomikos pokytį, tai šiaurės šalis, Baltijos šalis, ekonomikos nuosmukis bus daug mažesnis negu pietų Europos šalių. Ir žiūrint irgi artimiausius ketvirčius, tiek įvaizdu, kad na, to šalis, kuriuose turizmas daro didesnę įtaką ekonomikoje, jos toliau labiau kentės. Kai minėjau, kad prekių prekybai sekasi geriau negu paslaugoms, tai viena iš tų iliustracijų yra, kairiai pusėt matot mažmeninės prekybos pokyčius, tai neėmiau Lietuvos, bet paėmiau JAV ar Europos Sąjungos, tai matot, kad jau nuo vasaros pradžios iš esmės mažmeninė prekyba, tai metinis pokytis yra teigiamas. Tai yra, kad žmonių išlaidos prekiams, jos jau yra atsistačiusios na, nuo vasaros pradžios į pandeminį lygį. Bet kur žmonės mažiau išleidžia, tai išleidžia paslaugoms. Kaip pavyzdys, tai yra maitinimo sektorius, kas ir susiję su žemės ūkiu, su maisto sektorium. Tai yra, kad na, žmonės akivaizdu, jie negrįžo ir tikrai negrįž pilnu mastu į maitinimo įstaigas.
Tai vasara dar buvo, kaip sakyt, šiltasis metų laikas, kai buvo galima turėti įvairias terasas, būti lauke. Tai tas nuosmukis buvo sulėtėjęs, bet beveik nėra abejonių, kad žiema bus labai sudėtingas metas maitinimo sektoriui. Na ir apskritai visam sektoriui, visoms paslaugoms, kurios siejasi su turizmu. Tai šitam grafike matot, kaip per metus yra sumažėjęs skrydžių skaičius ES šalyse. Tai vasarą tas nuosmukis buvo šiek tiek pašvelnėjęs, bet na, pastaruoju metu vėl šalis, kaip sakyt, šalyse augant užsikrėtimų skaičiui, vėl po truputį ima mažėti skrydžių, mažėti kelionių ir na, daugiau negu 50% nuosmukis jisai panašu laikysis ir artimiausiais mėnesiais. Gali būti, kad žiema bus dar gilesnė duobė. Tai akivaizdu, kad tie sektoriai, kurie siejasi su turizmu, apgyvendinimas, maitinimas, tam tikri kultūriniai renginiai, na, didelio optimizmo artimiausiu metu akivaizdu nerodys. Kaip minėjau apie didesnės vertės prekių įsigijimą, tai vienas iš pavyzdžių yra automobilių pirkimai. Tai paėmiau naujų prekių statistiką, naujų automobilių įsigijimo statistiką. Tai rugpjūtį visoje Europoje buvo naujų automobilių dar įsigyta mažiau negu prieš metus. Aišku, tas skirtumas jisai traukėsi, kaip ir buvo mažėjimas, tai gal jautėsi tam tikras, kaip sakyt, tokios kaip ir, na, susispaudžiusios spyruoklės efektas, kad, na, balandį, gegužę iš esmės, na, buvo visiškas rinkos štilis, tai vasarą kiek buvo situacija geresnė. Bet vis tiek žiūrint turbūt irgi artimiausius mėnesius, tai vis vien kalbant ar apie naujus automobilius, ar apie naują būstą, čia labiau galbūt kalbu apie Europą, apie pasaulį, vis tiek matysime minusą, tai yra neigiamą metinių pokytį. Kur yra toks raminantis ženklas, taip žiūrint į ateitį, tai kad visoje Europoje ir ypač Lietuvoje gyventojų santaupos jos yra padidėjusios. Tai per metus komerciniuose bankuose, tarkim Lietuvoje, gyventojų lėšos savo sąskaitose yra išaugę apie 15%. Ir tai yra didžiausias išaugimas visoje Europoje, eurozonoje tai yra. Tai irgi, kaip sakyti, tai yra ženklas, na, kad Lietuvos ekonomika kol kas atsilaikė pakankamai neblogai. Ir kad tai duoda ženklą, kad kai žmonės jausis saugiau, tie pinigai vis vien jie judės ar į vartojimą, ar į ilgalaikių prekių įsigijimą, ar tai būtų automobiliai, ar tai būtų nekilnojamas turtas. Bet tam, kad šis procesas įsibėgėtų ir žmonės daugiau dar išlaidautų, reikia, kad žmonės jaustųsi saugesni, kalbant apie koronavirusą. Tai tikėtina, kad irgi tas saugumas jis veikiausiai be ateinančio pavasario neateis. Ir su tuo, kad prekių pardavimai pasaulyje jie yra kaip ir beveik yra atsigavę, jeigu kalbant apie tuos vadinamuosius, na, pirmojo būtinumo prekes, tai yra aišku, tai yra metinis pokytis, metinis augimas. Kaip minėjau, kad na, dar šlubuoja ilgalaikio vartojimo prekių įsigijimas, bet vis tiek tai yra pramonė, yra pakankamai na, toksai matomas atsigavimo kryptis matoma, tai tas nuosmukis yra mažėjantis smukimo pastaraisiais mėnesiais. Kodėl yra minusas? Tai minusas yra, nes automobilių pramonė dar nėra atsigavusi, nėra atsigavusios įmonių investicijos, bet kalbant apie gyventojų vartojimą, tai kad mažmeninė prekyba yra pliuse, tai na, duoda nemažą impulsą ir pramonės nuosmukio mažėjimui. Bet irgi čia žiūrint turbūt į artimiausius keletą mėnesių, veikiausiai sustos tas lipimas iš duobės. Ir gali būti, kad irgi, kaip sakyt, kad na, turėsim tokį atsargesnę žiemą. Kas aktualu, na, žemės ūkio produkcijos pardavėjams, tai yra euro ir jav dolerio santykis. Tai taip, rugsėjį jav doleris buvo susilpnėjęs ir euras buvo pastiprėjęs iki 1,2 eurų. Tai
tai kažkiek persimetė, na ir tai, kaip sakyti, tai pasijautė ir žemės ūkio produkcijų supirkimo kainose, bet pastarosiam savaitėm euras vėl šiek tiek susilpnėjo iki euro 17. Tai ko mes patys tikimės, tikimės, kad kitais metais, na, euras gali būti šiek tiek stipresnis, kalbam apie 1,2, šiek tiek truputį aukštesnį lygį, tai euras, na, manom, turėtų šiek tiek pastiprėti, tai kaip ir, na, tokia nedidelė neigiama įtaka žemės ūkio produkcijos pirkimo kainoms Lietuvoj. Kalbant apie palūkanas, tai čia vargu ar bus didelių naujienų, nes akivaizdu, kad centriniai bankai toliau skatins ekonomikas ir ta Euribor palūkanų norma, kuri ir, na, buvo šiek tiek šoktelėjusi viršų per patį karantino įkarštį, aišku, na, liko minusė, dabar vėl sugrįžo į prieš pandeminį lygį ir, na, labai mažai tikėtina, kad Euribor palūkanos jos artimiausiu metu, na, kaip sakyti, vėl judėtų arčiau nulio. Tai jeigu bus kažkokių, kaip sakyti, prastesnių laikų, vėl turėsim, na, ekonomikų užsidarymą, tai centriniai bankai, na, neturės kito pasirinkimo, kaip palaikyti žemų palūkanų lygį. Naftos suvartojimas, jisai mato dešiniam grafike, jis, tas irgi nuosmukis, kaip yra mažėjantis, lyginant su tuo dugnu balandį gegužį, bet vis tiek, jeigu taip žiūrint, kad, na, vidutiniškai naftos suvartojimas per dieną yra apie maždaug 100 milijonų barelių per dieną, tai iš esmės, na, dar minus 8 ar minus 5 milijonai barelių skirtumas nuo praėjusių metų, tai yra daug, tai yra realiai ekonomikos, irgi tai yra ženklas ekonomikos, na, maždaug dabar dirba, taip sakyti, 95% lygių, palyginant su praėjusiais metais, ir nemanom, kad naftos paklausa nei šiemet ir greičiausiai nei kitamet nesugrįš į prieš pandeminį lygį, bet tuo pačiu nesam naftos kainos kažkokie pesimistai. Mes manom, kad naftos kaina kitais metais vidurkis gali būti net šiek tiek didesnis negu šiais metais. Tai manom, kad vėlgi, na, naftos gavyba irgi yra mažėjanti ir manom, kad, na, tas balansas išsilaikys ir turbūt čia labai tas yra, kaip sakyt, geras rodimas, kad tas balansas dabar rinkoje nuo metų, kažkur nuo šių metų gegužės yra, tai, žiūrėkit, naftos kaina laikosi maždaug 40-45 doleriai už barelį jau nuo gegužės mėnesio ir pakankamai stabiliai. Apie gamtinių dujų kainą, taip, jinai yra sezoniškai jau šoktelėjusi šį rudenį, bet vis dar yra maždaug 10-15% žemesnė negu prieš metus. Ir kur judės, tai aišku, kaip bus orais Azijoje, Europoje, JAV, tai yra šiauriniam pusrutulyje. Yra tam tikrų ženklų, kad gali būti žiema, na, pavadinkim, gal šaltesnė negu anksčiau tikėjomės. Tai kaip yra tam tikrų žuominų, kad gamtinių dujų kaina, kad, na, tie pigiausi laikai gali būti jau šiek tiek už nugaros ir kad, na, ateinančią žiemą tos gamtinių dujų kainos bus, na, panašios kaip praėjusiais metais, gal net ir šiek tiek didesnės, bet vėlgi, tai visiškai priklauso, koks bus oras šiaurinėme pusrutulyje. Einant arčiau Lietuvos, epidemiologinė padėtis Lietuvoj, visi matom, yra prastėjanti. Užsikrėtimų skaičius kasdien sparčiai auga, bet taip yra visoje Europoje. Ir čia vėl mes, na, tikrai nesam kažkokie išsiskiriantys Europoje, mes netgi esam labiau į apačią pagal užsikrėtimų skaičių 100 tūkstančių gyventojų. Bet aišku, tai, kas vyksta kitose Europos Sąjungos valstybėse, na, turbūt šitas ekstremalus pavyzdys dabar yra Čekija, kur užsikrėtimų skaičius yra jau, na, beveik 10 kartų didesnis per dieną negu Lietuvoje, tai jeigu Lietuvoje dabar turim virš 200, tai paverčiant Čekijos lygį, tai būtų, na, jau arčiau 2000 per dieną, tai akivaizdu, jau Čekijoje irgi galbūt girdėjot, jau, na, irgi jau yra uždarytos mokyklos, yra uždarytos, na, nebegali fiziškai paslaugų teikti maitinimo įstaigos, tai tų ženklų yra, kad, na, jeigu Lietuva nesuvaldys situacijos, kad po 2-3 savaičių gali tikrai, kaip sakyt, būti irgi nebeišvengiami tam tikri, na, sprendimai, kaip riboti viruso sklaidą, na, taip sakyt, uždarant tam tikrus sektorius.
Kokios yra pamokos iš pirmo pusmečio, iš pirmų 9 mėnesių, taip galima sakyti, kad kodėl Lietuva pakankamai neblogai išgyveno tuos pirmus 9 mėnesius. Tai yra tai, kad na, tie trys Lietuvos banginiai vadinamieji ekonomikos sektoriai, jie santykinai mažiau nukentėjo nuo koronaviruso, nes vėlgi aš kalbėjau apie tai, kad prekių gamyba ir pardavimai nukentėjo gerokai mažiau negu paslaugos, o na, trys pagrindiniai pas mus sektoriai - tai apdirbamoji gamyba, didmeninė, mažmeninė prekyba, plus transportas ir saugojimas, na, jie visi yra tas sektorius, kurie dirba su prekėmis. Tarpu paslaugos, ar tai būtų apgyvendinimas, ar tai būtų meninė, kultūrinė, pramoginė veikla, matot, ten tiek dirbančių žmonių skaičius, tiek na, indėlis į bendrą ekonomiką yra santykinai nedidelis. Netgi lyginant su kitomis ES šalimis, tai dėl to taip šitiems sektoriams yra blogai, bet kadangi jų įtaka ekonomikai nėra didelė, tai na, mes turim pakankamai, kaip sakyti, nedidelį visos ekonomikos nuosmukį šiais metais. Mes savo prognozes esame atnaujinę rugpjūčio vidury ir iki šiol nekeičiam. Tai manom, kad šiais metais ekonomikos nuosmukis bus maždaug 1,3 procento. Aišku, kaip sakyti, 2 ketvirčių rezultatus jau turim, trečio ketvirčio dar nėra, bet čia gali būti irgi, galbūt ir bus teigiamų, kaip sakyti, surprizų. Nes vis tiek trečią ketvirtį mes matėm ir kad mažmeninė prekyba buvo didesnė negu prieš metus ir pramonė iš esmės jau beveik buvo, metinis pokytis buvo arti nulio, turim rekordinį grūdinių kultūrų ir rapsų derlių, tai gali būti, kad na, bus ir tam tikras surprizas trečią ketvirtį. Aišku, esame skaičiavę konservatyviai ketvirtą ketvirtį. Tai pažiūrėsim, kaip sakyt, koks bus metinis rezultatas, turbūt iš esmės, na, kiek bus blogas ketvirtas ketvirtis. O dėl kitų metų, tai manom, kad tas bus atšokimas, bus 3 procentai kitais metais, turbūt esame vieni konservatyviausi žvelgdami kitus metus, tai pažiūrėsim, kaip čia iš tikrųjų bus. Ir aišku, darant šitas prognozes, tai yra prielaidos, kad bus pasiektas susitarimas, na, tarp ES ir Jungtinės karalystės dėl prekybos sutarties ir kad na, su baltarusiais labiau nesusipyksim, kalbant apie transporto ir prekybos srautus. Gera irgi, geros bent naujienos iki šiol buvo iš darbo rinkos, tai yra, kad darbuotojų skaičius iš esmės stabilizavosi ir jisai augo jau nuo maždaug birželio mėnesio. Mato dešinėje pusėje sodros darbuotojų skaičius. Aišku, vis tiek tai yra na, 20 tūkstančių darbuotojų mažiau negu prieš metus, tai yra nuostoliai darbo rinkai, bet faktas buvo tai, kad na, ta padėtis gerėjo, na, nepaisant to, kad registruotas nedarbas šalyje auga. Bet čia, kaip sakyt, bet čia reiktų mažiau žiūrėti į registruotą nedarbą, kol yra tos vienkartinės išmokos, darbo paieškos išmokos 200 eurų, jos bus mokamos iki gruodžio mėnesio, tai šita statistika ir iš tikrųjų bus geriausia žiūrėti, na, kaip keičiasi darbuotojų skaičius, o jis bent iki rugsėjo, na, buvo didėjantis. Kodėl žmonių didėjo ir santaupos, ir ta mažmeninė prekyba atsigavo, tai yra tai, kad žmonių, na, pajamos, kalbant apie dirbančiuosius, pakankamai greitai atsistatė. Jau vasaros pradžioje ir turim na, duomenis už visą vasarą, tai birželį, liepą, rugpjūtį, čia yra sodros originalūs duomenis, kad na, dirbančiųjų pajamos buvo maždaug 1/10 didesnės negu prieš metus. Žiūrint į kitus metus, tai manom, kad gyventojų pajamos, dirbančiųjų darbo užmokestis kitais metais augs lėčiau, maždaug 5 procentais, nes tiesiog kitais metais minimali mėnesio alga augs lėčiau, jau vyriausybė šią savaitę yra patvirtinusi. Nes sprendimą didinti minimalią mėnesio algą 5,8 procento ir viešojo sektoriaus darbuotojų darbo užmokestis irgi kitais metais augs lėčiau. Einant į trečią dalį, žemės ūkio produktų, na, sritį, tai yra, ką matom ir ko tikimės, tai kainos žemės ūkio būtent kultūrų jos yra jau šiek tiek didesnės negu prieš metus. Tai pagrindinė priežastis yra grūdinės kultūros pabrangusios ir aliejinės kultūros. Tai tas pokytis, aišku, sugregavusis nėra didelis, nes yra mėsa atpigusi,
per metus ir cukraus kaina, tai tas toks bendras krepšelis yra tik nedaug didesnis, bet na, matant, kad toliau brangsta grūdinės kultūros, tai gali būti, kad na, artimiausiais mėnesiais tas, kaip sakyt, agreguotas krepšelis jisai pabrangs. Ir kai žiūrim jau į mažmeninę kainą, tai yra kas yra parduotuvėse, tai taip, tai maisto produktų infliacija iš esmės jinai spartėjo iki šių metų maždaug balandžio. Tai, na, toks buvo toks šaliukas nemažas ir kovo mėnesį. Tai irgi, kaip sakyti, yra ir sezoniškumas, aišku. Ir tai kartu buvo, na, koronaviruso įtaka, kai žmonės šlavė lentynas ir, na, dingo visos akcijos. Tai natūralu, kad tos mažmeninės kainos jos padidėjo. Bet vasarą kainos mažmeniniuose tinkluose koregavosi, tai maisto prekių infliacija Lietuvoje ir Europos Sąjungoje jinai buvo vos šiek tiek didesnė negu 1%. Bet turbūt irgi žiūrint į kitus metus, na, manom, kad maisto prekių infliacija gali vėl paspartėti kitais metais, nes, na, turim, kad ir, kaip minėjau, grūdinės kultūros yra pabrangusios pieno produktų rinkoje, irgi yra tam tikras padidėjimas pastaruoju metu. Žiūrint ir, aišku, ir tas rizikas kitais metais, kad, na, jeigu vėl turėsim pakankamai rimtą situaciją su koronaviruso protrūkiais, tai vėl baisu, kad, na, nebūtų tam tikrų tiekimo grandinių sutrikimų. Tai tų vat, rizikų yra dėl kitų metų. Ir, na, žiūrim turbūt, kaip sakyti, tai, kad maisto kainos kitais metais, jų infliacija gali vat, po tokio smukimo šiais metais, tai kitais metais gali vėl, kaip sakyti, lenktis vėl į priešingą pusę. Ko dar išmokom iš COVID-o per tuos jau vat, nuo kovo mėnesio, tai kad nepaisant baimių, iš esmės ta pasaulinė prekyba žemės ūkio produktais atsilaikė tikrai gerai, nepaisant tam tikrų bandymų iš tam tikrų valstybių riboti eksportą, na, ta pati Rusija su kvotų sistemom ar tarp valstybių bandymų kaupti atsargas, iš esmės tikrai atsilaikė, tų kainų, kaip sakyt, šuolio beveik mes ir nematėm. Tikrai, kaip sakyti, tam tikroms kultūroms, tiksliau, maisto produktams davė neigiamą įtaką tai, kad žmonės nedirbo iš ofiso, o buvo namuose. Tai, kaip sakyti, tai aišku, tai, na, tai tam horeka sektoriui, kurie tiekia, tai, na, pajautė per paklausos sumažėjimą. Ar tai būtų vištiena, ar tai būtų, na, vat, pavyzdžiui, vat, kas dar tikrai nukentėjo, tai vat, tas dėl transportavimo sektoriaus problemų, tai yra mažiau skrydžių, iš esmės, na, brangus gendantis vaisiai, tai buvo akivaizdus nuosmukis paklausos. Jautienos irgi paklausa, net kuriam laikui, kol buvo užsidarę viešojo maitinimo įstaigos. Tai, kad žmonės mažiau praleido laiko valgydami, kaip sakyti, viešojo maitinimo įstaigose, tai iš esmės įdomu tai, kad sumažėjo cukraus suvartojimas, nes, na, kaip patys gaminam ir pastebėtam, mes tiesiog šiaip naudojam mažiau cukraus. Žaliavinio irgi sviesto blokais paklausa irgi buvo sumažėjusi kurį laiką dėl konditerijos sektoriaus susitraukimo, bet akivaizdžiai išaugo sviesto pakeliuose paklausa. Taip pat ir grūdinių produktų paklausa, jie yra santykinai pigesni negu mėsa, tai irgi, vat, na, tokios yra pamokos, kas buvo, na, kas gali vėl kartotis artimiausiu metu, jeigu vėl, kaip sakyt, kuo daugiau žmonių, na, vėlgi didesnė dalis žmonių vėl liks namuose, o nebus ofisuose. Kas turbūt, vat, na, aktualiausia lietuvių ūkininkams, tai aišku, yra grūdinės kultūros čia. Čia, kaip sakyt, Linas Agro turbūt turi daugiau ekspertizės, bet ir mes patys irgi sekam kainas, kas vyksta su grūdinėmis kultūromis. Tai, na, pastarųjų savaičių tendencijos, aišku, yra palankios ūkininkams. Tai yra, kad, na,
grūdinių kultūrų supirkimo kainos jos eina į viršų ir nes eina į viršų ir ateities sandorių matyt biržoje kainos. O turint omeny, kad grūdinių kultūrų rapsų derlius šiemet Lietuvoje yra rekordinis, tai na, matom, kad ir eksportas iš Lietuvos kol kas yra įspūdingas. Rugpjūtį, rugsėjį, spalį, na, tai kiek yra išplukdoma laivais iš Klaipėdos, tai yra iš esmės turbūt rekordas. Kiek tos kainos gali aukti toliau, na, manau, kad nereikia pamest galvos ir na, visada, kad ypač kviečių rinkoje, kad kainos visada grįžta arčiau na, tų logiškų ir ilgesnio laikotarpio vidurkių. Tai manau, kad, na, kaip sakyti, yra labai geras metas fiksuoti pardavimo kainas, kas, nes vis tiek ta matifinė kaina virš 200, jinai labai ilgai neužsibūna. Na, vėlgi turint omeny, kad netgi šių metų derlius kviečių ir pasaulyje jis yra na, arba rekordinis, arba arti rekordo pagal skirtingų institucijų prognozes. Jau buvau minėjęs, kad pieno produktų rinkoje irgi yra atsigavimo tendencijos, tai yra po tam tikros tokios trumpos dobės balandį gegužę mes turim pieno produktų kainos tam tikrą atšokimą. Aišku, jis nėra didelis, bet svarbiausia tai, kad padėtis yra stabili, o stabilumas yra gerai iš esmės pieno perdirbėjams ir gamintojams. Ir tą matom ir Lietuvoje, irgi žaliavinio pieno supirkimo kaina rugsėjį jau buvo didesnė negu prieš metus. Tai kas irgi yra, kaip sakyt, kas, na, geros žinios jums ūkininkai, tai žiūrint į paskutinį metų ketvirtį, aš manau, kad didesnių baimių neturėčiau. Aišku, gal yra tai, kad žaliavinio pieno gamyba Europoje, jinai yra vis dar maždaug procentų pusantro didesnė negu prieš metus. Na, iš esmės tai yra, kaip sakyt, tai irgi yra viena iš priešių, kodėl kas riboja nuo kainų augimo. Bet matant, kad ta paklausa yra pakankamai nebloga pieno produktų Europoje, tai aš manau, kad na, kažkokių nuosmukio ženklų neturėtų būti, kalbant apie pieno produktų kainas, bent jau šių metų paskutinį ketvirtį. O kas nukentėjo vat, nuo praėjusio karto, kai mes darėm susitikimus su jumis prieš 2 mėnesius, tai aišku yra kiaulienos kainos ir jos, na, pakankamai dar stipriai nusirito žemyn per tuos 2 mėnesius. Ir čia yra, aišku, susiję reikalai su kiaulių maru, kuris, na, protrūkis Vokietijoje, užsidarė Kinija ir kitos Azijos šalis Vokietijai. Tai, aišku, kaip sakyti, tas didesnis Vokietijos, na, kiaulienos kiekis vidaus rinkoje Europos Sąjungoje, jisai numušė ir apskritai kainas Europos Sąjungoje. Na, tikėkime, kad Vokietija pakankamai drausmingai susitvarkys su šita problema ir gal, kaip sakyčiau, tie draudimai ilgai netrūks, bet aišku, reikės pakentėti kiaulienos sektoriui. Bet kas yra gerai, kad paukštienos sektoriui situacija yra pakankamai, na, irgi pagerėjusi, lyginant su tuo nuosmukiu balandžio gegužės mėnesiais, nes ir vartojimas yra atsigavęs, ir kainos yra jau grįžusios į normalesnį lygį. Tai žiūrėsim, kaip bus su pandemija ir kiek vėl, kaip sakyti, giliai bus nublokštas žemyn viešojo maitinimo sektorius, o tikimybė, kad jisai užsidarys, yra didelė. Tai vat paukštienos sektoriai, na, yra irgi rizikų artimiausiais mėnesiais. Taigi, apibendrinant tai, ką aš norėjau pasakyti, tai yra tai, kad, na, jeigu apie Lietuvą kalbant, tai yra prielaidų tikėtis, kad, na, mes ir toliau būsim vieni iš pirmūnų Europos Sąjungoje pagal ekonomikos pokyčius, bet aišku, paskutinis metų ketvirtis jis vėl bus sudėtingesnis ekonomikai, lyginant su trečiu ketvirčiu, kuris buvo pakankamai geras Lietuvai. Bet aišku, mes vėl esame skaičiavę tą prastesnę situaciją, na, galima ketvirtą ketvirtį. Žemės ūkio produktų rinkos, na, tikimės, kad kainos greičiausiai, kalbant tik apie mažmeninę kainą, greičiausiai, na, pradės vėl didėti mažmeninės kainos maisto.
O grūdinės kultūros, na, jau dabar yra pakankamai stipriai užaugusios ir kaip sakyt, turbūt labai didesnių kainų nereiktų tikėtis. Na ir žiūrėsim, kaip seksis mėsos sektoriui, ar seksis, na, kaip sakyt, kokią įtaką darys tai, kad vis tiek greičiausiai, na, tų ribojimų viešojo maitinimo sektoriams bus. Taip kad mano da savo dalį pabaigiau ir dabar norėčiau perduoti žodį Andriui Lukoševičiui, kuris pristatys jums savo temą apie trąšas. Prašau, Andriu. Labą dieną, esu Andrius Lukoševičius, esu atsakingas Linas Agro įmonė už mikroelementų prekybą ir taip pat labai domiuosi naujovių, technologijų, nestandartinių sprendimų atsiradimu ir jų įvedimu į žemės ūkį. Na, o šiandien aš pasistengsiu pristatyti naudojamų trąšų naudą, privalumus ir aišku su tuo iškylančius iššūkius, su kuriais susidurime ir į kuriuos jau šiandien turime mes reaguoti. Šiandien paliesiu ir keletą istorinių faktų, kad geriau suvokti, kaip laikmetis dabartinis įtakoja daugelį faktorių, kurie yra tikrai svarbus ir tampriai liečia mus šiandien. Kalbant apie tręšimą, tai pirmieji, sakykime, tokie tręšimo darbai ir žemės ūkis, pirmasis buvo pastebimas dar labai anksti, kai iš principo žemdirbystė pirmoji buvo vykdoma užliejimų pievų plotuose šalia įvairių tvenkinių. Kai žmonių gyvenimas tapo šiek tiek sėslesnis, buvo pradėtos naudoti organinės trąšos, kaip galvijų mėšlas ar medžio pelenai. Net iki XIX amžiaus buvo manoma, kad augalai visas maisto medžiagas pasisavino iš oro. Ir tik 1840 metais Liebigas įrodė, kad mineralinės maisto medžiagas augalai ima iš dirvožemio. Taip pat nustatė, kad augalams yra reikalingi 10 elementų ir svarbiausiai iš jų yra azotas, fosforas, kalis. Jau tada buvo teigiama, kad augalai iš dirvos išneša maisto medžiagas ir kad atstatyti dirvožemio derlumą reikia į dirvą grąžinti iš dirvos išneštas maisto medžiagas. Dar po 2 metų buvo patentuotos pirmosios mineralinės trąšos superfosfatas ir tais pačiais metais buvo įkurta pirmoji pasaulyje trąšų gamykla. Tik 1908 metais buvo atrasta amoniako sintezės iš atmosferoje esančio azoto ir vandenilio būdas. Išmokus sintetinti amoniaką buvo pradėtos gaminti ir azotinės trąšos. Kalbant apie Lietuvą, 1909 metais buvo įkurta pirmoji lauko bandymų stotis, kur buvo pradėti pirmieji tręšimo bandymai. Ir 1962 metais Lietuvoje buvo įkurta azoto trąšų gamykla Achema. Ir dar po metų buvo įkurta fosforo gamykla Lifosa. Nuo šito periodo faktų ir pati istorija yra labai turtinga, kalbant apie trąšų išradimus, tobulinimus ir apskritai apie technologijų tobulinimą žemės ūkyje. Kalbant apie gyventojų pokytį istoriškai, vėlgi matome, kad 1800 metais gyventojų skaičius buvo tik 1 milijardas. Maždaug 1930 metais mes jau turėjom 2 milijardus gyventojų ir nuo to periodo gyventojų skaičius labai sparčiai auga. Šiai dienai gyventojų skaičius yra maždaug 7,1 milijardo ir prognozuojama, kad 2050 metais gyventojų skaičius bus maždaug apie 9,5 milijardo. Tai reiškia, kad per ateinančius 30 metų gyventojų skaičius išaugs daugiau nei 30%. Ir matydami tokias tendencijas, vėlgi
visų akis krypsta į žemės ūkį, nes panašu, kad maisto poreikis bus didesnis, o maisto gamyba pagrindė vyksta būtent žemės ūkyje. Na, o kalbant apie trašų naudą augalui ir dirbožėmiui, tai dar beveik prieš porą metų jau buvo įrodyta, kad augalams yra reikalingi visi makro ir mikroelementai. Sveikam augalui reikalingas tam tikras visų elementų balansas per visą augalų vegetaciją. Daugelio bandymų yra įrodyta, kad subalansuotas trašų naudojimas augalų derlingumą didina 30-50% ir daugiau. Turime nemažai atvejų, kai trašų poveikis derliaus priedui siekia ir 100%. Taip pat tręšimas organinėmis trašomis didina dirbožėmio derlumą ir tuo pačiu augalo atsparumą nepalankiom augimo sąlygom. Ir aišku, didžiausia trašų nauda ir efektą augalo augimui mes gauname tuomet, kada trašas naudojame laiku, tai yra tuomet, kada augalo jų labiausiai reikia. Šiai dienai yra labai aiškiai išskirtas įvairių mineralinių medžiagų poreikis augalui. Kaip matote, viršutinėje lentelėje yra makroelementų poreikis augalui. Čia tik noriu atkreipdėmėsi, kad yra pateikti skaičiai, kurie yra reikalingi augalo produkcijai užauginti, neskaitant šalutinės produkcijos, tai yra šiaudai, šaknis, kuriems reikėtų kurių auginimui reikėtų prie šitų skaičių pridėti dar maždaug 15-20%, bet svarbu, kad augalas bet kokiu atveju turėtų subalansuotą mitybą, tai yra gautų tiek makroelementus, tiek ir mikroelementus, kad visi procesai augale vyktų taip, kad augalas galėtų netrukdomai ir intensyviai augti ir formuoti derlių. Vertinant išlaidas produktams, vėlgi matome, kad išlaidos trašų produktams yra didžiausios ir siekia daugiau nei 50%. Žinoma, tai investicija yra didelė, bet jinai yra būtina siekiant užauginti didesnį derlių. Tai yra vienas iš didžiausią derliaus priedą duodančių instrumentų. Kalbant apie sėklas, joms yra skiriama maždaug 15% visų išlaidų ir kartu su sėkla mes sėjame augalą ir jau gauname veislėje užkoduotą genetinį derliaus potencialą, kuris yra siekiamas būtent naudojant trašas ir 30% išlaidų mes skiriame augalų apsaugos produktams, kurių funkcija šitai vietoje yra būtent išsaugoti jau suformuotą potencialą, apsaugant augalą nuo įvairių žaladarių. Vėlgi čia matome kviečių derliaus kitimo istoriją Europoje ir kaip matome nuo šios pradžios derlius kyla labai nuosaikiai ir vėlgi kai mes pasiekėm maždaug 1950 metus, situacija vėlgi kardinaliai keičiasi ir kviečių derlingumas labai sparčiai auga visoje Europoje ir praktiškai daugelį valstybių. Tai įtakoja ne tik žmonių skaičius, kurie daugiau galbūt yra daugiau darbo jėgos, daugiau proto indėlio į technologijų kūrimą, bet ir pačių technologijų taikymas, tiek ir technikos galimybės, tiek ir naujos trašos, tiek ir naujos veislės su vėlgi didesniu derliaus potencialu leido pasiekti tokį spartų derliaus augimą Europoje. Ir kaip matome, Lietuva yra maždaug per vidurį vertinant Europos valstybės ir 2018 metų pas mus yra paskutiniai duomenys, kad derlius buvo 4,6 tonos iš hektaro. Vidutinis pasaulio kviečių derlingumas yra maždaug apie 3,4 tonos, tai Lietuva pasaulio mastu atrodo tikrai neblogai. Na, bet su tokiu sparčiu ekonomikos augimu ir technologijų augimu ir jų taikymu žemės ūkyje, natūralu, kad atsiranda ir tam tikrų problemų, kurios jau paskutinius keletą dešimtmečių verčia susimastyti ir ieškoti kitų sprendimų ar
tiesiog naujų sprendimų, kurie leistų trašas ir mūsų naudojamas technologijas naudoti atsakingiau, nes šiai dienai yra tikrai labai intensyvi tarša gamtos, dėl ko atsiranda grėsmė tiek visai gyvūnijai, tiek ir, aišku, patiems žmonėms. Taigi, per paskutinį dešimtmetį yra sutarta tiek Lietuvos, tiek ir Europos mastu įsipareigojimai, kurių pirmasis tikslas tai yra sumažinti bendrą išmetamųjų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį mažiausiai 40% lyginant su 1990 metais. Lietuvoje yra iškeltas tikslas iki 2030 metų sumažinti išmetamų teršalų kiekį į orą lyginant su 2005 metais, vertinant sieros dioksidą 60%, azoto oksidą 51%, nemetaninių lakiųjų junginių 47%, smulkiųjų kietųjų dalelių 36% ir amoniako 10%. Pagal Paryžiaus susitarimą vėlgi yra siekiama sumažinti metano ir diazoto išmetamus kiekius, kurių kiekį šiai dienai yra nustatoma, kad iš žemės ūkio sektoriaus į aplinką patenka maždaug apie 20% anglies dvideginio. Ir beveik ketvirtadalis šių dujų yra išskiriama iš žemės ūkio veiklos ir maždaug pusė to kiekio yra išskiriama būtent iš pieno sektoriaus, tai yra iš melžiamų karvių ūkio. Yra nustatyta, kad apie 20% viso CO2 išskiriamo kiekio į atmosferą yra išskiriama būtent iš dirvožemio jo arimo metu. Dėl to paskutiniu metu yra ypač skatinama tiesioginė sėja, kuri leistų CO2 išskirimą į atmosferą sumažinti maždaug apie 20%. Taigi tai irgi bus ateinančio laikmečio toks strateginis sprendimas ir skatins ūkius naudoti daugiau minimalizuotą žemės dirbimą. Kalbant apie vandens telkinius, taip pat yra susidūrėma su nemažai iššūkių. Aplinkos ministerijos duomenimis tarša iš žemės ūkio šaltinių gali sudaryti nuo 45 iki 80% visos į vandens telkinius išsiplaunančios nitratų azoto taršos. Dėl šalies žemės ūkio veiklos į Baltijos vandenis patenka apie 25 tūkstančius tonų azoto ir virš 2 tonų fosforo. Tai yra maždaug 25-35% viso į upes patenkančio trašų kiekio. Tai yra tikrai įspūdingi kiekiai. Jau dabar Baltijos jūroje yra susiformavusi negyvoji zona, kuri užima didesnį plotą nei Lietuva. Ir čia didžiausia problema yra, kad dėl išplaunamų mineralinių medžiagų labai suaktyvėja dumblių dauginimas. Ir kai jie žūva, į dugną Baltijos jūros nusėsta didelis kiekis organinių medžiagų, kurioms įrant yra sunaudojamas deguonis, dėl to žūva tiek augalai, tiek gyvūnai patekę į tokią aplinką. Ir prieš porą savaičių buvo pasirašytas žemės ūkio ministrų deklaracija, būtent Baltijos šalių regione, kad mažinti Baltijos jūros taršą. Ir panašu, kad artimiausiu metu mes vėlgi sulauksime naujų reikalavimų ar sprendimų, kaip mums tausoti gamtą ir kaip mažiau mažinti jos taršą. Kalbant apie Baltijos jūros taršą, tai šitas procesas yra matomas net iš palydovų, kai matos tikrai didžiuliai telkiniai jūros dumblių ir, aišku, žiūrint iš arti, vėlgi labai puikiai matosi šita tarša. Kalbant apie azoto kiekį dirvoje, rudens periodu, būtent viršutinėme dirvos sluoksnėje, kasmet azoto kiekis sviruoja, bet vidutiniškai mes dirvoje azoto rudens periodu turime apie 50 kg.
Bet vertinant azoto pasiskirstimą skirtingose dirbos sluoksniuose, matome, kad viršutinėme dirbos sluoksnyje iki 30 cm gylio yra maždaug apie 30 kg azoto. Jeigu žiūrime 30-60 cm gylyje, jo yra apie 21 kg hektare. Ir jeigu žiūrime gilesnėme sluoksnyje 60-90 cm gylyje, tai yra apie 15 kg. Ir čia svarbiausi skaičiai yra būtent 30-90 cm sluoksnyje, tam gilesniam sluoksnyje, kuriame azoto kiekis yra daugiau nei 55%. Ir būtent šitas azotas yra potencialiai dideliai rizikoj dėl išplovimo. Tai reiškia, kad šitas azotas tikėtina, kad bus išplautas ir nukeliaus į vandens telkinių taršą. Ir kad viso to išvengti, mes turime ieškoti sprendimų, kurie leistų žemės ūkį vystyti tvariau ir efektyviau naudoti mineralinės trąšas bei mažinti jų sukeliamą taršą. Tam būtų galima taikyti arba naudoti tokius uždavinius kaip dirbožemio derlumo ir humuso kiekio didinimas, tarpinių ir poselinių augalų auginimas, tręšimo sistemų tobulinimas, azoto naudojimo valdymas, dirvos dirbimo būdas, tai, kaip minėjau, būtų pagrindinis fokusas į neariminę žemdirbystės kryptį orientuotis, nes arimo metu išsiskiria CO2 dujas, yra atverčiamas dirbožemis, tai reiškia, kad būtent anaerobinės bakterijos yra išverčiamos į dirvos paviršių ir jos žūva, tai vėlgi gyvybingumas sumažėja dirbožemio, skatiname mineralizacijos procesą, tai reiškia dirbožemio skurdėjimą, atsiranda tikimybė įvairių erozijų atsiradimo, tai šituos procesus norėtų kiek įmanoma minimalizuoti. Ir trumpai aptariant, kaip to būtų galima pasiekti, tai dirbožemio derlumo ir humuso kiekį dirbožemė pagrindę galime padidinti į dirvą įneždami didesnius kiekius organikos, kuri būtų turtinga anglimi. Ir čia pagrindiniai šaltiniai tai yra šiaudai, ražienos ir augalų šaknis, taip pat tarpiniai ir poseliniai augalai ir žinoma gyvulininkystės ūkiuose esančios organinės trąšos taip pat puikiai praturtina dirbožymį anglimi. Turėdami tokias vertingas žaliavas ir jas įterpdami į dirbožymį, mes turime kiek įmanoma labiau skatinti dirbožėmio dirbodaros procesus, kad šita anglis būtų akumuliuojama būtent humuso formoje, kuri ir suteikia visą naudą dirbožėmiui, tai visas turtas, visas dirbožėmio privalumas pagrindė ir yra formuojamas per humuso kiekį. Ir kad visa ta organika būtų akumuliuojama humuso formoje, čia pagrindiniai meistrai yra mikroorganizmai ir jų naudojimas mums labai ženkliai padeda padidinti šitą procesą ir išvengti puvimo procesų, kada yra išskiriamos metano dujos, vėlgi, kurios keliauja į atmosferą, vykdo taršą ir jeigu tai vyksta jau augant kultūriniam augalam, tai reiškia, vyksta ir šitų augalų apnuodėjimas, kas vėlgi neigiamai veikia jų augimą. Mikroorganizmų veikla fiziškai pamatyti akimi yra sudėtinga, dėl to yra atliktas didžiulis bandymas, kurio metu buvo siekiama išsiaiškinti, kokia visgi galima mikroorganizmų įtaka dirbožemio formavimuisi. Ir aš pasidalinsiu su jumis bandymo rezultatais, tai yra 2 metų vidutiniai rezultatai atlikti Lietuvos žemdirbystės institute. Ir kaip matote, naudojant mikroorganizmus, dirbožemė per 2 metus padidėjo 9% humuso, tai dirbožemis buvo 1,5% humuso, tai padidėjimas skaičiuojamas būtent nuo šio taško. Taip pat 11% padidėjo anglies ir azoto santykis. Šitas santykis parodo būtent humuso tvarumą, kuo didesnis anglies kiekis yra humuse, tuo pats humusas yra stabilesnis ir
aišku, ilgalaikiai perspektyvoje tai duoda daugiau naudos. Taip pat iki 23 procentų buvo gautas didesnis judraus fosforo ir kalio kiekis dirbožemyje, net 67 procentais padidėjo huminių ir fungo rūgščių kiekis dirboje. Huminės rūgštis vėlgi yra vienas iš tų elementų, kuris labai stipriai prisideda prie dirbožemio struktūros formavimo, prie maisto medžiagų išlaikymo dirbožemyje, neleidžia jiems judėti gilyn, taigi mažina intensyviai jų išplovimą ir, aišku, atlieka intensyvų skatinimo procesą augalų augimo etape. Ir šitas didelis kiekis huminių rūgščių vėlgi parodo, kad dirboje vyksta labai intensyvūs humifikacijos procesai, kurie gerina dirbožemį. Taip pat buvo nustatyta net 13 procentų didesnis drėgmės kiekis per visą augalų vegetaciją. Tai reiškia, kad vėlgi yra ženkliai pagerinamos augalo augimo sąlygos, augalai yra mažiau jautrus būtent nepalankiom trumpalaikėm sausrom ir, aišku, ilgalaikiai sausrai esant, šitas poveikis augalams irgi yra daug švelnesnis. Na ir dirbožemio gyvybingumas buvo didesnis 20 procentų, tai rodo, kad mikroorganizmų veikla dirboje yra daug efektyvesnė ir jų išskiriamas CO2 kiekis yra sunaudojamas augalų, jų biomasės auginimui. Tarpinių pasėlių naudojimas vėlgi yra vienas iš turbūt dažniau naudojimų jau šiai dienai žemės ūkyje ir jų nauda yra viena iš labiausiai išreikštų, nes per trumpą laiką mes galime išauginti didelį kiekį žaliosios masės ir jį įterpti į dirbožymį, su kuria į dirbą patenka vėlgi nuo 3 iki 6 tonų sausųjų medžiagų, iš kurių gali būti tona ir daugiau suformuojama humuso. Taip pat yra išsaugomos mineralinės medžiagos dirboje nuo išplovimo, kurios yra surišumos būtent augalo organinėje formoje, jo augimo metu. Kaip rodžiau ankstesnėje skaidrėje, kad turime dalį azoto, kuris yra potencialioje rizikoje dėl išplovimo, tai auginant tarpinius ar pasėlinius augalus, mes šitą azotą galime panaudoti būtent šitų tarpinių pasėlinių augalų masės augimui, nes jeigu auginam keletą augalų rūšių, augalų šaknis pasiskirsto skirtingose dirbožemio sluoksniuose ir yra augalų kaip garstyčia, kurių šaknis siekia net iki 2 metrų ir gali maisto medžiagas paimti iš gilesnių dirvos sluoksnių ir jie yra iškeliami į dirvos paviršių būtent augalo žalios masės auginimui. Ir tai reiškia, kai mes įterpiam visą tą žalią masę į dirbožemį, maisto medžiagos buvusios giliai į dirbožemį, jos pasiskleidžia jau viršutiniams sluoksniui ir tampa prieinamos po to augantiems augalams. Vėlgi auginami pusėliniai augalai apsaugo dirbožemį nuo vėjo ir vandens erozijos, nes visas dirbos paviršius būna padengtas augalais. Augalų šaknis gerina dirbos struktūrą, gerina oro ir vandens balansą. Taip pat didėja dirbožemio gyvybingumas, nes mikroorganizmams yra daug palankesnės sąlygos, kai dirboje auga augalai. Ir didėja drėgmės imlumas ir išlaikymas dirbožemį, nes į dirbą įterpiam didelį kiekį organikos, o organika šitoj vietoj mineralizacijos procese sukaupia didelį kiekį vandens atsargų, kurios yra po truputį naudojamos augalų jų visos vegetacijos periodų. Na, o kalbant apie mineralinės trašas, vėlgi mes turime nemažai iššūkių, kuriuos reikėtų bent jau bandyti valdyti. Ir pirmiausia, tai būtų pasėlių tręšimas pagal dirbožemio tyrimus. Tai vėlgi nėra labai nauja, bet mano nuomonė, tai dar nėra pakankamai plačiai naudojama, kaip galėtų būti. Pasėlių formavimas ankstyvais augimo tarsniais, apie tai kalbėsiu truputį vėliau, savalaikis pasėlių tręšimas, naudoti aukštesnio efektyvumo trašas, subalansuoti tręšimą makro ir mikroelementų trašomis ir mažinti naudojamų trašų nuostolius. Kalbant apie aukštesnio efektyvumo birias trašas, tai būtų galima kaip pavyzdys naudoti mineralinės NPK trašas, kurios būtų apveltos mikroorganizmais. Šiuo sprendimu būtų galima pasiekti tai, kad
mineralinių trąšų efektyvumas vidutiniškai padidėja 23 procentais. Tai reiškia, mes galim naudoti mažesnę trąšų normą, bet jinai bus kur kas efektyviau išnaudojama ir augalų potencialas niekiek nesumažės, bet netgi gali ir padidėti. Tikslingai atrinkus mikroorganizmus mes galime rudens periodu sumažinti azoto išsiplovimą vidutiniškai 20 kg hektare. Na ir aišku, visa mikroorganizmų nauda tiek dirvožemiui, tiek augalui, tai yra, kad didėja augalų šaknų masė, didėja, gerėja dirvožemio struktūra, didėja humuso kiekis, didėja augalams prieinamų mineralinių medžiagų kiekis ir augalų atsparumas stresui, taip pat didėja ir augalų atitinkamai derlingumas. Kitas sprendimas galėtų būti karbamido naudojimas su azoto stabilizatorium. Karbamide istoriškai yra azotas pigesnis lyginant su amonio salietra, bet mes jo negalime naudoti dėl didelių azoto nuostolių dėl išgaravimo, bet jeigu mes naudojam karbamidą su azoto stabilizatorium, apsaugom azotą esantį karbamidę nuo išgaravimo, o kaip žinia, amidinės formos azotas patekęs į dirvą, jis gali mineralizacijos procese virsti į dvi formas, tai būtų amonio arba nitratinės formos. Abi šitos formos yra įsavinamos augalų, bet kalbant apie amonio formą, tai ją įsavinę augalai sunaudoja mažiau energijos ir jiems reikia, augalui reikia mažiau laiko, kad šitos formos azotą panaudotų aminorūgščių gamybai, tai reiškia, kad augalas sunaudoja mažiau energijos azoto įsavinimui ir įjungimui į organikos formavimą. Tai būtų vėlgi efektyvus būdas panaudoti azoto trąšas, mažinant azoto išsiplovimą į gilesnius sluoksnius ir, aišku, skatinant intensyvesnį augalo augimą. Kalbant apie ankstyvą pasėlio formavimą, vėlgi galimi keletą sprendimų. Pirmasis tai būtų sėklos apvilimas startinėmis trąšomis, kurios skatintų sėklos dygimo energiją ir ankstyvą augimą. Ir kitas būdas būtų galima naudoti vėlgi startinės trąšas, mikrogranulės, kurios būtų įterpiamos lokaliai į dirvą sėjos metu. Šios trąšos yra 100 procentų tirpios ir jas įterpus lokaliai, jos atsigula keliais centimetrais nuo sėklos ir sėklai pradėjus leisti pirmąsias šakneles, jos jau pasiekė maisto medžiagas esančią šalia. Maisto medžiagos pagrindas šitose trašuose yra cinkas ir fosforas, tai būtent šitie du elementai stipriai skatina šaknų sistemos formavimąsi ir jau ankstyvam periode mes turim augalą su daug masyvesnėm šaknim, tai reiškia augalas gali apsirūpinti kur kas efektyviau tiek drėgme, tiek ir dirbožymėje esančiomis mineralinėmis trašomis, kurios yra paskleistos pakrikai. Tai reiškia vėlgi, kad augalas lengviau pakelia nepalankias augimo sąlygas, jisai per visą vegetaciją auga daug intensyviau, stabiliau ir kur kas efektyviau išnaudoja mineralinės medžiagas. Tai reiškia, vėlgi mes išnaudojame efektyviau mineralinės medžiagas, kurios yra sunaudojamos augalo biomasės augimui, derliaus formavimui, bet mažinam lygiai greičiai gamtos taršą dėl mineralinių medžiagų išplovimo. Tai šitas sprendimas irgi yra labai efektyvus. Na, o kalbant apie azoto nuostolių mažinimą, taip pat būtų galima naudoti keletą sprendimų. Šiai dienai turbūt daugelis ūkių naudoja skystas kas trašas, ir jų naudojimas su azoto stabilizatorium ženkliai sumažina azoto nuostolius dėl išgaravimo ir turi netgi įtakos ir azoto išplovimui. Yra atliktas didžiulis 6 metus trukęs bandymas Europoje skirtingose šalyse, kurių periodu buvo nustatytas vidutinis derliaus priedas naudojant skystas azoto trąšas su azoto stabilizatoriumi 3 procentai, tai atitinka maždaug 250 kg kviečių derliaus priedą iš hektaro, kurio vertė yra daugiau nei 30 eurų iš hektaro. Šitas sprendimas ūkiui kainuoja iki 5 eurų,
bet grąža jinai yra daugiau nei 6 kartai. Ir esmė šitam sprendime yra, kad mes mažinam taršą ir efektyviau naudojam azotą, kuris yra išsaugojamas dirvoje augalams. Ir taip mes sukūrėm pridėtinę vertę, kuri atsiperka netgi daugiau nei 6 kartus. Tai tokie sprendimai yra ypač efektyvūs ir naudingi visoms grandims. Kalbant vėlgi apie organinės, skystas organinės trašas, taip pat yra galima naudoti su azoto stabilizatoriumi. Ir iš šitos skaidrės matome, kad naudojant srutas su azoto stabilizatoriumi, tai būtų viršutinė žalia kreivė, azoto kiekis dirboje yra per visą augalo vegetaciją, sviruojančiai nuo 50 iki 100% didesnis, būtent viršutinėme dirbos sluoksnėje iki 30 cm gylyje, kur yra augalų šaknų visa masė ir kur augalai šitas trašas gali efektyviai įsavinti. Jeigu srutos naudojamos be azoto stabilizatoriaus, mes matome, kad azoto koncentracija labai sparčiai krinta ir jinai yra per visą vegetaciją, augalo vegetacija yra ženkliai žemesnė negu azoto srutas naudojant su azoto stabilizatorium. Ir kita labai įdomi skaidrė yra, kur matome vėlgi žalią liniją, kur yra srutos, tai yra azoto kiekis jau gilesnėme dirbožėmio sluoksnėje 30-60 cm gylyje. Ir čia vėlgi matome, kad ten, kur srutos panaudotos su azoto stabilizatorium, azoto kiekis dirboje yra ženkliai mažesnis negu naudojant tik tai srutas. Tai parodo, kad srutas naudojant su azoto stabilizatorium didesnis, kur kas didesnis azoto kiekis lieka viršutinėme dirbos sluoksnyje, kur yra apsaugotas nuo išplovimo. Ir jisai yra prieinamas augalui ir jo yra tikrai maži kiekiai gilesniuose sluoksniuose. Tai reiškia, kad taip yra apsaugomas azotas nuo išplovimo. Dar kas yra labai įdomu, kad 2019 metai buvo ypatingai sausi. Tai reiškia, kad azoto migracija į gilesnių dirbožėmių sluoksnius buvo ypač nepalankus. Bet iš šitos skaidrės matom, kad jeigu azoto stabilizatoriaus mes nenaudojame, tai visgi azoto nuostoliai yra tikrai dideli, net ir tokiais sausais metais. Tai yra tikrai geras sprendimas išsaugoti azotą dirboje augalams ir galime per visą augalo vegetaciją, turėdami didesnį foną mineralinių medžiagų, būtent viršutinėme sluoksnėje, kurį naudoja augalai, ženkliai padidinti augalų derlingumą. Ir tai matome iš šitos skaidrės, kad šitam bandyme kviečių derliaus priedas buvo gautas net 460 kg hektare, kas atitinka maždaug 70 eurų papildomai pajamų iš hektaro arba apie 50 eurų papildomo pelno iš hektaro. Mes taip galime saugoti gamtą ir netgi galime pasididinti ūkio pelningumą, naudodami tokius paprastus sprendimus. Turbūt niekas negali paneigti, kad subalansuotas tręšimas yra vienas iš sėkmingiausių sprendimų, nes vien NPK trąšų neužtenka sėkmingam augalo augimui. Kaip žinia, mikroelementų reikia mažiau, bet jie dalyvauja praktiškai visuose biocheminiuose procesuose augale ir nuo jų priklauso būtent kiek augalas pajėgs įsavinti mineralinių medžiagų iš dirbožėmio, būtent nuo mikroelementų priklauso, kaip intensyviai mineralinės medžiagos bus įjungiamos į organinius junginius formuojamos augale, kurie bus panaudojami augalo biomasės augimui. Ir tik tai subalansavus NPK ir mikroelementų panaudojimą augale tinkamais periodais mes turėsime sveiką, intensyviai augantį augalą. Ir, aišku, turėsime didesnį derlių bei efektyviau išnaudosime mineralinės trašas. Vėlgi, paskutiniu metu vis dažniau yra kalbama apie sveiką ir saugią produkciją. Dėl to yra skatinamas ekologinių ūkių augimas tiek skaičiumi, tiek plotų. Ir siekiant
didinti ekologinių ūkių plotą, vėlgi turbūt reikėtų atkreipdėmėsi tai, kad Lietuvoje ekologinės produkcijos mes sunaudojame palyginti mažai ir mes neišvengiamai ekologinę produkciją eksportuojame į kitas šalis. Ir čia susidurime tiek su vidinė ES konkurencija, tiek ir su išorinė, tai yra su šalimis, kurios importuoja produkciją į ES. Ir čia didžiausia problema yra, kad į mūsų rinkas eksportuoja ir tos pigios valstybės, kaip Ukraina ir Kinija. Taigi, jeigu mes norime didinti gamybos apimtis ekologinės produkcijos, reiškia, mes turėsime intensyviau konkuruoti būtent su pigiom šalim, kurios taip pat eksportuoja savo ekologišką produkciją į mūsų rinkas. Tam mes turime ieškoti sprendimų, kaip mažinti ekologinės produkcijos savikainą. O čia pagrindiniai turbūt būtų uždaviniai, kad ūkyje mes turime dalį fiksuotų išlaidų, tai yra technikos parkas, yra žemės dirbimas, yra žmonės, yra sėklinė produkcija, kuriuos neišvengiamai mes turime naudoti ir tai ateina bazė išlaidų, kurios neišvengiamai yra kasmet. Ir reiškia, jeigu mes turime nedidelį derlių, tai jo savikaina labai išauga. Vadinasi, mes turime skirti didesnį dėmesį būtent derliaus kiekio didinimui ekologiniuose ūkiuose, o kad tai pasiekti, tai pirmiausia turime vėlgi skirti didesnį dėmesį dirbožėmio gerinimui, tai kaip jau minėjau ankstesnėse skaidrėse būtų sideralinių augalų auginimas, mikroorganizmų naudojimas, kad praturtinti dirbožėmį anglimi ir skatinti dirvodaros procesus ir taip pat vienas turbūt iš labiausiai įtakojančių derliaus augimą būtų subalansuotas tręšimas organinėmis trąšomis, NPK ir mikroelementų trąšomis, kur ateina svarbiausi elementai reikalingi augalo augimui. Ir aišku, vienas iš turbūt labiausiai derlių didinančių elementų yra azotas, tai vėlgi reikėtų jo nepamiršti siekiant didesnių derliaus rezultatų. Tai šiuo pranešimu norėjau labiau atkreipti į esamą situaciją tiek technologijų naudojimo, tiek galbūt galimybės jas naudoti ir tikiuosi, kad išgirdę mano pamąstymus, galbūt vėlgi turėsite vieną ar kelias idėjas, kurias būtų galima pritaikyti jau šiandien savo ūkyje, nelaukiant, kol politiniai sprendimai įtakos jų priverstinį taikymą ūkiuose, o palaipsniui juos taikant yra kur kas lengviau išvengti esamų klaidų, atsirandančių klaidų, išmokti jas naudoti ir jau esant griežtam poreikiui tą taikyti, jau būsime mes pilnai pasiruošę ir tie iššūkiai mums nebus tokie baisūs. Tai trumpai būtų tiek. Ačiū, Andriau. Buvo labai įdomu, aš tikiuosi mūsų klausytojams irgi paliko daug įspūdžių ir daug gerų patarimų, kaip gerinti dirvožemio kokybę ir tuo pačiu dar kažkiek padidinti derlių. Tai tikrai labai ačiū. Noriu padėkoti visiems klausytojams ir susitiksime, tikėkime, ateinančiuose webinaruose. Sėkmės ir aišku, likit sveiki. Iki.